16 balandžio mėnesio dieną sekmadienį mes kartu su Depo sveikiname su jumis iš Panevėžio Kalnapilio arenos, kur mūsų laukia BetSafe LKL pirmenybių dvikova. Gyvybės blankus buvo sezono pirmoje pusėje, Watsono reidas. Įsiveržė ir dar gražiau atmeta kamuolį. Maldūnas vagia kamuolį ir pabėgęs pasismagino gavęs. Džemelui Morisui. Morisas atakuoja Laksą, atmestas kamuolys Lipkevičiui, ties tritaškių Lipkevičius, Popovičiui. Keimas iš Nežijos Žeškus strykčiai, negalėdamas nustykti vietoje, norėtų jisai epizodo peržiūros, to epizodo čia niekas peržiūrėti negali pagal taisyklės. O Jeffrey Garrettas skaito situaciją, žaidžia perdavimo trajektorijoje, perima kamuolį kitoje aikštės pusėje, po driblingo pataiko iš vidutinio nuotolio. Majauskas vietokį paskutinių sekundžių metimų meistrą, kaip Džemelas Morisas, tą be abejo padaryti galimybė tam. Bet pasirodo, jog dabar vėl pabandė perimti kamuolį, čia jau kiek avantiūriškai prašoko kamuolį. Iš šoną nuo savęs. Čia Želko Šakyčius. Gražiai priimtas sprendimas, laikuomėje vieną prametė Vytenis Klipkevičius. Majauska pasitinka du varžovai, Majauskas atmeta kamuolį Edvinui Šeškui. Dafi baigė driblingą. Oi, geras derinys už Varakulame žaidėjų. Mėginamaisiais panevėžiečiai. Šeškus, Geretui, Geretas iš aikštės kampo dar 3. Jeffrey Geretto taškai. Laksa pirmasis prie kamulio. Martins Laksa ima kamulį polime. Šeštas jo labos polime atkovotas kamulys. Glenas Watsonas gavęs. Ir tikrai tokio išskirtinio, būtent kalbant apie iš Jungtinių Amerikos valstijų atvykstančius krepšininkus, išskirtinio charakterio žaidėjas. Dovi Bičkiauskui, Majausko užtvara, Bičkiauskis, Majauskui, Majauskas. Šešios sekundės metimų, koks perdavimas. Maksimalui klysta Edvinas Šeškus, Kulame Rupštavičiui iš aikštės kampo dar vienas. Šis iki panašu, jog blokuotas tolimas metimas. Puikiai Geretas suranda Maxwell'o ir Evanas. Dešinėje Šakyčius. Šumajauska laužė Kroatas. Ir įmuša kamuolį Lipkevičius. Gerą metimą, į dar geresnį metimą Popovičius, bet pramestas Moriso tritaškis lėmė, jog tas sprendimas nebuvo teisingas. Būti kupinas jėgų. Jisai nebuvo registruotas Europos taurės turnyre. Geretas! Niekas jam netrukdo. Kai šį sezoną panevėžiečiai taip nemetė iš toli ir Lipkevičius iškrapšto kamuolį Majauskui. Morisas atakuoja Gliną Watsoną, daug kontakto, jokio švilpumo, bet dvitaškis krepšinė. Baudų ar dėl kitų priežasčių? O dėl kitų. Aš irgi taip spėčiau. Jordanas Dofico superžymas ir nekeitė savo startinio penketuko pirmajame ir trečiajame ketvirčiuose. Morisas pramuša ledus, Panevėžio 7-Bedlin Kevlis Norman. Čia Jonavos ekipa, tiksliau Panevėžio ekipa, du kartus lipa ant ties kreplio. O Čičį golo. Jeffrey Geretto užtvara. Kepopas su Geretto ir taiklus metimas meta iš stadio. O ir galėjome tikėtis, priekinės linijos žaidėjai prieš be Huskyčio. Ir be Valeikos į rungtynę, čia Jonava. Toks penketukas aikštėje. Morisas iki galo ir veikiausiai deda tašką. 85-72. Na, užtikrinta, bet nesakyčiau, kad tikrai labai lengva. Sevet bet Lietkabelio persvara.